kapitalinis nevykė, jį skolina štatutinę valiutos fondą ir atstatymą. Ar jų šitie naudotojai išdirbų padaresni, kaip jūs išdirbėsi, gavos? Gavosi tai, kad ne pigiau skolinosi už tai, jog pasiprašė fondo. A mūsiškis atsidė, mes atsidėjau skolinom. Bet mes išdidžiai savarankiškai. Jo, mano studentė vieną gerą bakalauro darbą parašė apie tai, kodėl vienos šalis kreipiasi tarptautinį valiutos fondą, kitos nesikreipia. Ir daugiau tokių skirtumų yra. Kai kurios iš vidurio Europos kreipiasi, kitos ne. Vengrai, pavyzdžiui. Ir jos išvada Lietuva išsiskiria iš visų šalių, kur neaišku, kodėl nesikreipia. Ir pagrindinis paaiškinimas jos nuomonė yra tai, kas labai akademinė kalba vadinasi veto žaidėjų pozicija, o labai paprasta kalba prezidentė nenorėjo. A tai, kad mums būtų naudinga, tai nesvarbu. Matot, jinai galvoja, kad mums naudingiau parodyti, kad galim savarankiškai susitvarkyti su krize. Tai čia jau ginčio klausimas. Tai čia aišku. Mūsų nenaudai. Bet taip, Latvijai dėl to skolinosi pigiau. Mes skolinomės rinkoje, mokėjom vienu metu net 9% palūkanų už skolinimas metinių. Latvijai, atsimenu, 2,8 ar Latvijai. Ar dar vieną atsiprašau? Ar galima apskritai šitą kompensuoti alkas, jeigu tiek pinigų mes šitą neuždirbam tiesiog. Tai gėlės ir mes gyvenim tiek turėti. Jau perinam nuo Europos Sąjungos.